Gal galėtume, ne, beveik namuose, jo, iš tikrųjų. Taip, aš viską pasakiau, kad žinai, kad negirdėjau. Taip, taip, bet tai sakykit, jūs sakėt, kad nebuvo pasakyti informaciją žalimo. Dėl to nepradėtų operatyvinį tyrimą. Viską pasakiau, kad žinai. Prokuroro, jūsų pavaldiniai prokurorų prašė leisti sekti kėdį. Ar jeigu būtų leisti sekti kėdį, buvo galima išgenti aukų kaune. Ar buvo galima kažką bent jau padaryti, kad...